politikai nieko nesupranta. Mes veržlus! Taip! Mes maksimalistai! Jo! Va kokie mes stiprus! Kokie mes dar? Politikai vis tiek nieko nesupranta. Mes norime daug ką veikti. Didesnių galimybių. Duokim mums tas galimybės! Mes... Kokie mes dar? Noriu suprasi. Mes norim užtikrintos ateities. Taip, taip, mes būtume laimingi. Visi norim būti laimingi. Kas dar? Kas dar? Ką mes dar parašėme? Mums rūpi mūsų vertybės. Taip, šeima, draugai. Mes mylime draugus. Ateikite pažiūrėti, ką mes norim. Mes norim, suprastų ir suaugusių, ir politikai. Mes galime sąjoną. Mes tokia ramtas palyginti. Mes mokomės mokyklą, tai mūsų ir dėdė, kur mes gyvename. Mūsų namai, viskas. Mūsų būrelį, mūsų muzika. Kas dar? Mes esame ateitis, kurią reikia padėti. O ne ateitis, bet ateitis. Kas dar? Tai mums reikia, kad politikai tikrai mūsų prastų ir mums pagalbos. Na tai, žinokit, mums reikia labai gerų draugų, nes mes tokie pasiduodam kitų įtakai, pradedam ten. Draugaukit.